Labai paprasta melodija, vėlgi pridėsim mušimą. Manau, 10-15 minučių tikrai užteks, kad ją sugroti. Sunkiau čia yra tai, kad muždami mes turim ir mušti, ir užgaus stygą. Ir užgaunu stygą. Kaip jau anksčiau mokėmės prieš kelias pamokas. Čia daugiau, kad pasimokytumėte fingerstyle buvo. Užgaunu stygą ir po pačiu daryti bitą arba mušimą. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, mokėme gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.